Taip, taip, tu turi ieškoti žmonių, kurie yra, kurie tau parodo tą tikslą, parodo tą, tą rezultatą, kurio tu tikiesi. Ir skaitydamas knygas, aš iš savo senų įpročių, aš negaliu suformuoti naujo logiško kažkokio veiksmo. Nes jeigu aš visą laiką bijojau, kad kažkas kažką pasakys, o knygoje parašyta arba ten ant scenos stovi ir sako, daryk, tau pavyks. Kaip man gali pavykti, jeigu aš bijau? Arba sako, va, nebijok, nes niekas. Iki tavęs ta informacija nedaim. Bet kai atsitoja treneris šone ir jungia live transliaciją ir sako, davai. O tada... Teorija, ne, ta pasme, teorija. Dabar pasimokysime, papasakosiu, kaip atrodo, kaip daryti live transliaciją. Štai jungiam transliaciją ir dabar dar. Aš pradėjau šnekėti, o šalia manęs sėdėjęs kolega susiemė už rankų ir sako, o dieve, nors net jo nefilmuoja. Jis jau tada ėjo iš proto. O aš, bet tai buvo spyris į užpakalį ir aš jau padariau, nežinau, per mėnesį, kai 30 live transliacijų, va dabar pabaigsim, eisim dar vieną daryti. Ir va, iš tikrųjų turiu pasirašę savo listę 7 live transliacijos šią savaitę. Turit bet kokią problemą dėl dantų, tiesiog man parašykit. Ir aš jums padėsiu surasti sprendimą. Tai aš patikrinsiu, ne, kad jeigu jūs neturite danties, jeigu turite nuskilusį, jeigu turite sugedusį, jeigu turite kažkokį galbūt deformuotą, tiesiog šypsena nėra, jeigu tokia, kokias norėtume, tobula, graži, lygi ir taip toliau, tai jūs padedat būtent, sprendžiate, naudodami naujausias technologijas, sprendžiate šypsenų ir dantų problemas, padarote žmonėms šypsenas ne tik kad įprastais būdais, bet naudodami naujausias technologijas, greičiausiai visoje Lietuvoje, kur klinika ir laboratorija yra viename, nereikia vaikščioti 10 kartų, užtenka realiai. Per kiek greičiausiai galite išsidėti dantį? Per vieną valandą. Per vieną valandą. Jo. Ačiū, Kristijonai. Ir saulėtos tavo dienos. Tavo irgi. Iki. Okay, iki.